Labas vakaras. Pirmiausiai, nuoširdus sveikinimai žaidėjom, didelė padėka žiūrovam, smagu girdėti jų palaikymą ir išvykose. Ir komandinė pergalė, taip, tikrai tą jautėm šiandieną, kad ne vieno ar dviejų žmonių dėka laikėmės rungtynėse, bet čia berods šeši žaidėjai pelnė daugiau negu 13 taškų, tai labai, labai neblogas komandiškumas, daug rezultatyvių perdavimų, sąlyginai mažai klaidų buvo iki ketvirto kėlinio, tai daug gerų momentų ir svarbi pergalė, suprantam, kad esam prie pat Šiaulių ir kvepuojami nugarą, tai mums buvo svarbu. Kaip sakoma, gera pradžia, pusė darbo, turėjot plus 19 dar pirmam kėliniai, kiek tai buvo svarbus akcentas laimėti šias rungtynes ir kodėl buvo tokia gera pradžia, tiek daug greitų atakų ir lengvų taškų? Tai buvo vienas akcentų galbūt, kai nėra Žagaro kūrėjo, kad nėra lengvų taškų? Akcentas pirmiausiai tai yra atsitvert Šiaulių krepšininkus, neleisti jiem paimti antrų šansų ir mes pirmoji pusėje labai gerai tą darėm, bet baigė su 12 atkovotų polime kamuolių. Tai kai tu atsitveri, tau, kadangi jie ta komanda, kuri lipa ant lentos, atsitvėrus atsidaro tą didelį erdvė aikštelę. Tai buvo smagu bėgti dėl to, kad apsigindom ir atsikovodom kamuolį. Bet čia daugiausiai turbūt prie to prisideda Jonas Mačiulis. Dėl to, kad vakar užsidėjo sportinę aprangą, pasijungė prie mūsų biškių, pažaidėm 5-5, nes nuo tų traumų ir Rafa koja susižeidęs, tai neturim 10 žmonių. Tai Jonas vakar davė ir pamokų. Tai jautėsi, kad žaidėjai pasitempė buvo tiek vakar treniruotėj, tiek šiandieną rungtynėse. Kaip Jonas atrodo treniruotėse, mestų dar Lietuvos krepšinio lygoje? Mestų, neklauskit kiek, bet tikrai dar mestų. Kalbant apie Žagaro netektį, ar tikėjotės, kad šiandien pavyks taip lengvai laimėti be jo, nes kaip ir minėjot, na, pirmos rungtynės buvo su Žalgiriu, sunku vertinti, šiandien jau turėjo labiau pasimatyti jo netektis? Žinot, mes ją jausim, bet kokiu atveju, ar pakeisim kitų žmogum, ar kaip, ar jisai grįž po traumos, nu. Faktas, kad labai daug kas sukosi aplink Arturą, bet aš kaip sakau, va šiandieną tokios rungtynės, kur žinojom, kad Marius ar Titas lygiai verčiai nepakeis Arturo, bet reikės visai komandai žaisti ir matom tą rezultatyvumą ir Šiaulių ir taip toliau, tai faktas buvo, kad turi laimėti gynybą. Tai pirmoji pusė iš vis tikrai neblogai, pirmas kelnys, tai 14 taškų, tai buvo labai geras skaičius. Kaip ir minėjot, šeši žaidėjai pelnė bent 13 taškų, bet šiaip žiūrint į atsarginių krepšininkų indėlį, Šiaulių 48 taškai, jūsų 23, kiek jaučiat dar savo komandai na, to atsarginių krepšininkų indėlio stygio, to trumpesnio suolo už kitas komandas? Ne, žinot, kai laimi, tai atrodo nekrenta tas labai akis, bet faktas, kad norėtųsi geriau, bet vėlgi aš nenoriu išskirti, buvo momentų, kur Titas su Tomu gerai sužaidė, buvo momentų, kur prašiau, bet pirmiausia laimi komanda, po pralaimi treneris. Minėjot ir apie lentelę, dabar pavijot Šiaulius, abi komandos turi 10 pergalių, 12 pralaimėjimų, Neptūnas yra tarptų komandų. Kiek patys tikit, kad gali dar kilti aukščiau ir kiek tikslas yra tos atkrintamosios, galbūt ne tik atkrintamosios, o dar ir geresnė vieta atkrintamosios? Žinot, nuo to tikėjimo čia niekas nepasikeis, sėdėti ir tikėtis ar tikėti, tai yra viena, bet manau, kad mes kažkiek tai norim sistemingai dirbti, norim dabar pirmiausia, aišku, galvos skausmas yra mums žaidėjų traumos, mes turim pakankamai daug tų traumų, kur žaidėjom sezonai baigėsi. Mes į Marcinkevičiaus vietą, tai kaip ir nieko neplanuojam imti, suprantam, kad jau nelabai ką galim padaryti šitoje situacijoje, bet pirmiausia norisi tų 5-5 treniruočių. Klubas daro, deda visas pastangas, kad žaidėja, kad papildymą surastumėm, tai žinot, o daugiau vienos rungtynės iš eilės, kodėlgi ne, ta prasme, ir tų rezultatų dėlio tikrai dar anksti, nedėliojom, kas su kuo žaidžia, kas kam pralaimė, svarbiausia viskas nuo pačių priklauso. Tai turbūt bus vienas naujokas į Žagaro vietą, ar ne? Vienintelis naujokas, gynėjas, žaidėjas. Kaip manot, kada galima jau jo sulaukti jūsų komandai? Aš tai norėčiau rytoj arba šiandien vakare, bet žinot, čia ne tiek net nuo mūsų kaip klubo priklauso, yra tam tikros mūsų galimybės, mes žinom, mes jų neperlipsim ir mes neperskubėsim, dabar vėlgi yra tarpas iki kitų rungtynių beveik savaitę. Tai faktas, kad per tą laiką tikimės rasti žmogų, bet kaip sakiau prieš transliaciją jums,
jeigu im žaidėja nežaidusi šį sezoną, tai, tai labai didelė rizika, o tų žaidėjų, kurie migruoja, keičia komandas, dabar šioj sezono stadijoje irgi nėra daug, tai ta rinka mums pakankamai siaura.